Galėtų užstrigo gazo rankeną. Taip, taip, galia buvo. Bet šiaip vienas geriausių greičio ruožų, va pernai tokio faktiškai turbūt net nei vieno nebuvo. Nu, žiauriai geras greičio ruožas. Toks dakarinis, estetiškai gražus, įvairus, nu visko. Ir palėkt buvo ir vėl, ir trialų, ir kopų, visko. Šiandien, va, yra tikras dakarinis greičio ruožas, kokių norėtųsi kiekvieną dieną. Na, ta prasme, tikrai šaunus. Šaunus. Mes jau ne pirmą kartą girdėm, kad patiko greičio ruožas ir buvo prologą, tai gal šiais metais labiau pasistengiau. Aš manau, kad jie pernai gavo labai, nes visi rašė forumuose, visi lenktynkai, nebuvo nei vieno, kuris būtų gyręs per nykštį Dakarą. Jis buvo tikrai pats nykiausias, pats toks neįdomiausias ir tos trasos buvo labai, nu labai nedakariškos visiškai. Aš tai jau tikrai 12 Dakare būdamas galiu pasakyti, kad ta prasme, nu, buvo pats neįdomiausias. Kaip kopo šiandieną? Šaunios, viskas labai puikiai. Nu, mes, aš biškį prisidirbau lenkdamas, pačioj pradžioje susimakalavau, ten apeidinėjau bagį, nutrėjau per vieną pusę, ten stovi turisto mašina, bam, įsigandau, kad kabinsiu, per stablį trenkiau ir sėdam. Nežinau, ten netoli, nu, gal ne 10 minučių, bet kokias 8-7 minutės, tai tikrai teko ir su lopeta pasidarbuoti, santreku traukti nereikėjo, bet nu gaila, nes per tą laiką Darius sako, blemba, sako, matai, kiek mažinų sulindo. Daug, o kadangi tokie greiti greičių ruožai, tai tu ten, kur gali spausti 170, tu tada važiuoji su tam traukinyje, kuris važiuoja 130. Jo, nes lenkti sunkoka, bet paskui vėl labai daug susigraibėm atgal. Ir dulkėse nukirtom ratą, nu tiesiog vat lenkiant, prisivijom bagį, dabar kaip tik jo čia nematau, ai va jis už mūsų finišavo, šitas man atrodo, ir dulkėse kaip ir, kaip sakyt, va tas lenkimas tai yra žiauriai, nu toksai dalykas loterija, žinai, 10 kart praeini vieną kartą, nes tu turi tą aklą zoną, toje aklo zonoje tik tai bam, dulkės išnyro, ten toks akmuo, tai dar spėjau susukt, bet jau kampu kirtom, ratą nukirtom, nu ir vėl, kol ratą pasikeitėm, 2-3 minutės, pradėjom važiuot, vėl sulindo tie patys 6, kurios ten valandą graibėm. Bet čia būtų smulkmenos, bet mums buvo iš tikro prieš pat waypointą sustreikavo kūro siurbliai, dabar jau žinom. Ir mašina nustojo važiuot, užgeso tiesiog, pradėjo čiaudyt, sustojo viskas, net nesupratom, kas yra. Aišku, aš iškart viską peržiūrėjau, įsiaiškinau, kad siurbliai neveikia. Bet neveikia nei vienas, ir turim atsarginį, pasijungiam atsarginį ir tas neveikia. Tai jau buvom tokioj nevilties, jau traukiau satelitinį telefoną. Bet pastovėjom, paskui kažkaip sujungiau dar abudu, pabandžiau, plemą pradėjo važiuot. Nu, čia buvo likę jau koks 160 km. Čia ant paskutinio CP. Grinai, jame. Tai tada jau nu, taip surizikavom, bet sakom važiuojam. Bet kūro siurbinis spaudimas ir dabar blogas, tai jau per paskutinės kopas, kai važiavom, tai jau mašina čiaudų neužtenka kūro. Jis jau tokia trukčioje gesta, tai turim tik apie 3. Abu siurblius įjungę, turim apie 3 barų spaudimą. Nu taip, bet tai jau dabar svarbu, kaip finiš esam, tai čia jau baika mūsų šaunus mechanikai sudės naujus siurblius. Įsiaiškins, kame buvo priežastis, nes labai keista. Nes tai paprastai, nu, negali abu siurbliai pareiti iš karto. O čia vat gavosi, kad abu. Bet vėl, laimingi, kad esam čia, dar vienas rimtas greičio ruožas.